Rinkti nacionalinį gaminį mums padeda komisija, kurioje įvairių sričių specialistai. Tai Tomas Ramanauskas, reklamos specialistas, reklamos agentūros LAV bendrakūrėjas. Zita Biržinė, mokslo daktarė, bendrovės BHJ direktorė. Rimvydas Valatka, žurnalistas, portalo lrytas.lt vyriausiasis redaktorius. Jaunius Pusvaškis, Baltic Management Institute, Baltijos vadybos instituto, generalinis direktorius. Labas vakaras. Ir Lietuvos ryto žurnalistė Jovita Valeikaitė, laidos Ekovizija vedėja. Labas vakaras. Nacionalinio gaminio konkurse šį vakar dalyvauja spartos kojinės iš Medvilnės su sidabro jonais. Apie jas papasakos bendrovės komercijos direktorė Rūta Neironienė ir kojinių gamybos vadovė Svetlana Boguševičienė. Gerbėjai komisijos nariai, mes atstovaujame įmonę Sparta. Tai viena iš seniausių įmonių Lietuvoje, gaminančių kojines. Mūsų įmonė šiandieną pristato šioje laidoje grupę produktų, pasižyminčių išskirtinėmis savybėmis. Šią grupę sudaro 6 produktai, apie kuriuos norėčiau šiandieną ir pakalbėti. Tai yra kojines su nespaudžiančiu krašteliu, skirtos dėvėti žmonėms turintiems problemų su kraujotaka. Kojines apdorotos antimikrobinė apdaila, kurios apsaugo kojas nuo infekcinių susirgimų. Kojinės pagamintos iš bambuko pluošto, kuris pasižymi natūraliomis antibakterinėmis savybėmis ir taip pat dėka savo savybių jisai absorbuoja ir išgarina drėgmę 3 kartus greičiau negu medvilnė. Vienas iš pagrindinių mūsų produktų ir pardavimo dalį sudarančių tai kojinės pavadinimu Travel. Tai yra kompresinės kojinės, pagamintos su padidintu elastano kiekiu, kurios gerai priglunda prie kojos ir jas apspaudžia. Kojinės sukurtos taip, kad apspaudimas čiurnos srityje būtų maksimalus ir kylant į viršų mažėja. Ir šiandieną norėtume pristatyti naujovę. Tai yra naujausias mūsų produktas. Mes pirmieji Lietuvoje pradėjome gaminti kojinės, vyriškas kojinės iš medvilnės su sidabro jonais. Kadangi sidabras turi dezinfekuojančių savybių, tai kojos mažiau prakaituoja, dėl to nesidaugina bakterijos, o kas ir yra, nemalonaus kvapo šaltinis. Aš pirmą kartą gyvenime girdėjau tokį rimtą pranešimą apie kojines. Nors man kojines yra toks labai nerimtas dalykas, tai vis tiek yra, sakykime, taip, apatinis drabužis, beveik apatinis. Beveik. Nu, šiek tiek kraštelis matosi. Tai prisimenu studijų laikus, tai bendrabutyje sakydavau taip, aš statau kojines savo į kairį kampą, o tu gali savo į dešinę pasistatyti. Tai vat noriu paklausti, jeigu tas etiketes gražias nuimtume, ar jūs atpažintumėt savo gamybos kojines ir kaip tai padarytume? Ir kitas klausimas yra, jūs kaip gamintojai, kiek norėtumėt, kad vienas vyras vieną porą kojinių naudotų vieną kartą, savaitę ar tiek, kad vėl būtų galima į kampą pastatyti? Tam, kad atskirti kojines ir būtent va šitas naujausios kojines, mes pado viduje, tokia kaip įvedėm, kaip atskirą dizaino tokią dalį, kad buvo rašyta, kad Silver Inside, tai reiškia, kad galima būtų po skalbimo tas kojines atpažinti, kad būtent tai šios kojines, kurios pagamintos su sidabro jonais. Noriu pasakyti, kad vartotojams keliant vis didesnius reikalavimus, niekam nėra paslaptis, kad vis tik tai žaliavos sudaro didžiąją dalį produkto kokybės. Todėl mūsų įmonė perka žaliavas tik iš Europos Sąjungos šalių. Iš didžioji dalis verpalų yra perkama iš Vokietijos gamintojų, taip pat iš Šveicarijos ir Portugalijos. Ir žinoma, nepaslaptis, kad ir nuo tų žaliavų kokybės priklauso kojinės kokybė, tai reiškia ir jos dėvėjimo laikas taip pat. Ir todėl nežiūrinti tai, kad to žaliavos yra gana brangios, mes vis tik tai perkame tas brangias žaliavas, kad pagaminti labai kokybišką produktą.
Ir todėl pastoviai ieškome vis naujų žaliavų ir vis naujų galimybių pateikti mūsų vartotojams kuo geriausi produktą su geriausiam higieniškom savybėm ir su geriausiam dėvėjimo savybėm. Jo, gerai, gerai. Ir mes, aš šitą suprantu, bet tarkim, jeigu aš tas jūsų kokybiškas kojines dėvėsiu pusantrų metų arba dviejus, koks jums biznis iš to? Tai dabar visų pirma, aš gal atsakysiu dar pirmą jūsų klausimo dalį dėl to, ar mes atpažintume kaip gamybininkai savo kojines. Taip mes atpažintume, kadangi mes vieninteliai Lietuvoje, taikydami naujausias technologijas, gaminame kojinę su besiūlę pirštų sujungimo dalimi. Tai yra išskirtinis mūsų bruožas. Ir antras dalykas, tai yra jau statistika, kad kojinės yra apskaičiuotas 20 skalbimų. Statistika rodo, kad kiekvienas vyras per metus nusiperka 12 papildomai naujų porų kojinių. Kiek procentų kojinių Lietuvoje yra juodos? 80. Vyriškos, tai yra klasikinės. Visiškai beviltiškai patys konservatyviausi Europos Sąjungoje, ar yra dar taip, už mus kas? Taip, galiu reikti taip, kadangi pas mus didelę dalį produkciją mes eksportuojame į Skandinavijos šalis, tai mes galim pasakyti, kad gaila, bet Lietuvos vyrai labai konservatyvus yra ir pagrindinis mūsų parduodamas produktas, tai klasikinės kojinės, bet būtent juodos spalvos. Nors šiuo metu yra pasaulinė tendencija, bent jau kiek mes žinome, bet kiek mes dabar eksportuojame produkciją į Daniją, tai yra šiuo metu tai pačios madingiausios kojinės, tai yra labai ryškios, su ryškiais raštais, bet labai, labai gaila, kad mes pabandėme prekiauti Lietuvoje ir kol kas dar turbūt Lietuvoje ne tas laikas, nežinom tai, kad daug žmonės keliauja, mato, kokia produkcija yra gaminama užsienyje, bet aš manau, kad dar ateis laikas. Bet labai įdomu, kad 60% Europos gyventojų skundžiasi grybeliniais susirgymais. Ir čia jūs turite labai didelį potencialą. Žvelgiant į tai, aš manau, kad jūs turite labai didžiulės rinkos galimybės ir savo plėtros galimybės. Ir jeigu šiaip žiūrėsime į finansinį išrašką, kiek kainuoja grybelinės lygos išgydymas, tai maždaug nuo 300 litų. Tai dabar paskaičiavus jūs tą premium kainą, kuri yra dvigubai, kojinės yra dvigubai brangesnės negu tos paprastos kojinės, tai yra maždaug 6 litai. Ir 300 litų dalinant iš 6 gaunam 50 porų papildomų kojinių, ką galima būtų įsigyti normaliai vyrų, nes vyras vis tiek turės per kojinės. Tai reiškia, kad 4 metus jūs praktiškai galėtumėt vaikščiot be grybelinių susirgymų, jeigu tai yra tiesa, kas yra rašoma čia. Komisijos nariai? Tikiuosi susidarė savo nuomonę apie šį produktą ir kol nuspręs, kokiais balais įvertinti, tai trumpai priminsiu vertinimo taisyklės. Gaminiai maksimaliai vertinami 20 balų pagal dvi kategorijas – ekonominę vertę ir produkto išskirtinumą. Tai prašau dabar pasakykite savo balus, pradėsime nuo jūsų, ponio Tomai, kaip vertinate pirmiausia ekonominę vertę? Ekonominė vertė 15, o produkto išskirtinumas 18, nes tikrai produktas išskirtinis visiškai, bet aš vėlgi norėčiau pastebėti, kad labai svarbu pradėti rūpintis jo išskirtinumu ir tada, kai konkurentai pasiūlys analogus, o tai tikrai atsitiks neišvengiamai. Ačiū, ponė Zita. Mano įvertinimas lygiai toks pat, yra ekonominė vertė 15, išskirtinumas 18 ir sveikinu tai, kad už tą inovacijas tiek medžiagose, tiek pačioje technologijos panaudojime. Nežinau, kokios tos kojinės, nebandžiau, bet jeigu jos yra bent pusę tiek geros, kiek simpatingos yra tos spartos moteris, kurias tas kojinės pristatė, tai dar 5 minutės ir duočiau 20 ir 20, bet kadangi reikia išlaikyti objektyvumą, tai panašiai, 15 už ekonominę vertę ir 19 išskirtinumą. Ačiū, ponė Jauniu. Na, inovacijos mane tikrai sužavėjo su tokiu tradiciniu produktu. Tikrai pasiūlyti tokią inovaciją. Aš tikrai duodu 20 ir 20. Jovita. O man irgi viskas labai patiko. Viskas labai patiko, viskas labai rimta ir gražu ir 20 ir 20. Komisija spartos gaminį įvertino labai neblogai. Pagal ekonominę vertę skyrė 85 balus, o produkto išskirtinumą įvertino net 95 balais. Tai sveikinu ir primenu, kad balsuoti už patikusį gaminį gali ir žiūrovai, tą padaryti jie gali interneto portale lrytas.lt.